visų daiktų ir nuoskaudų nesusirinksi. Su savim nepasiimsi, išvykdamas. Lašelį saulės savo iš praeities paslėp delne ir eik toliau, bandydamas pažint, vis rinkdamas ir rinkdamas po krislą skaidrumą ašarų, kur švyti. Visų daiktų ir nuoskaudų nepasiimsi, tik šypsenos giliai kritusios palieka. Jų svorio nejauti ant veido, tik apsupo jūs džiugesiu, jautriausiai ruoželį, tos sielos pusiai, kurios nieks nemato. Taip mano degantis veidė, taip auštantis rytė, taip pasitinkantiems, taip ištiesto mūsų rankom, visada ištiesto mūsų rankom, virš bedugnių visų jo sujungia į vieną. Taip sau sakau, dar nežinančiai, kas rytoj bus, taip 24 valandom, kurios pakeičia viską. Taip mano žiūrintis veidė. Visada sakau taip, meilė. Paukštį giedantį tavo balsu, virš gyvenimo mūsų aš girdžiu. Jeigu jo negirdi, kas esi čia ir kam. Taip, sakau aš negirdintiems. Rytas aušta, skubėk.